momentas, kadangi reikėtų pasakyti ačiū visiems tiem muzikantam, kurie šiandien susirinko. Dauguma jų, kuriuos jūs dar pamatysite šitoj scenoje, yra iš tikrųjų labai žinomi scenos žmonės, labai žinomi muzikantai, ir jie vat, vardan idėjos sutiko čia pabūti su mumis, praleisti keletą valandų. Sakau, nu mes draugausim ir padarysim ne vieną renginį, manau, tenai taip pat. Kada nors? Dabar, kas liečia pačią skulptūrą, tai gali atsitikti taip, kad šiais metais jinai neišvys šviesos Vingio parko, nes elementariausiai trūksta pinigų ir labai stipriai. Tai jeigu galvoja, kad ta juoda dėžutė ten pastatyta atsitiktinai, tai taip nėra. Va, iš tikrųjų, aišku, žinoma, pasiskaičiuokit ir alui, kad taip pat užtektų rūvių. Tai vat noriu visiems palikėti gerą vakarą, tuo pačiu labai padėkoti muzikantam, kurie iš tikrųjų atsisakė honoraro ir netgi jų batų nusidėvėjimas, jiems neapsimoka paprasčiausiai šį vakarą.